Labą dieną, o ar jūs tikit magiją? Gal norit, kad aš jums parodyčiau magišką triuką? Perpetuum mobile važiuok! Stop! Matot, vairuotojo nėra. Perpetuum mobile važiuok! Abra, kadabra, atgal! Stop! Matot, nėra vairuotojo. Geras? Ačiū jums, geros dienos. Abra, kadabra, atgal. Stop. Nieko mašinai nėra. Geras. Iš tikrųjų, tai jokios magijos čia nėra, nes čia yra tiesiog pats naujausias ir pats technologiškai pažangiausias Hyundai kada nors pagamintas. Naujasis Hyundai Xon absoliučiai nieko bendro atrodo neturi su ankstesniu modeliu, labai viskas moderniai padaryta. Pavyzdžiui, Hyundai atsisakė visų fizinių klavišų ties klimato valdymo kontrolė. Dabar čia yra graži juoda plokštuma, ir jinai reaguoja į kiekvieną mano piršto prisilietimą. Jinai labai gražiai susilieja su šituo informaciniu 10 colių ekranu, kuris yra orientuotas horizontaliai ir labai primena iš tikrųjų, kaip yra valdomas telefonas, labai greitai reaguoja ir man pati įdomiausia funkcija yra gamtos garsai. Pasijungiu ir štai galiu būti sau miške, ramiai. Tiesa, už lango iš tikrųjų gražiai molėtų gamta, bet važiuojant kamštyje paklausyti gamtos, manau, tikrai labai turėtų būti malonu ir turėtų nuraminti. Kitas labai modernus dalykas yra pavarų svirtis, arba tai, kad jos iš vis nėra, nes ją pakeitė 4 klavišai – į priekį, atgal, neutralus ir parkingo. Taip pat ventiliacija čia veikia šiek tiek kitaip negu įprastuose automobiliuose. Vietoj įprastų ventiliacijos angų, čia yra tokių daug skilučių centrinėje panelėje prieš vairuotoją, prieš keleivį ir aš tiesiog paspaudžiu diffuse ir staiga šaltas vėjas, kuris man ką tik pūtė va taip į veidą, tampa tokiu lengvu brizu, kuris užpildo visą automobilio vidų ir tikrai neerzina ir labai natūraliai jaučiasi. Ir kad jau prakalbom apie gerą klimatą ir gerą nuotaiką, tai Tucsonas turi priekyje šildomas sėdynės, vėsinamas sėdynės ir gale sėdintis keleiviai taip pat turi šildomas sėdynės ir jie netgi gali reguliuoti priekinės sėdynės visai taip pat kaip limuzinuose. Geresnės vietos kalbėti apie dizainą aš tikrai nesugalvočiau. Dabar jo neįmanoma supainyti su niekom, nes viskas yra dėl naujų parametrinių žibintų ir grotelių. Įdomi detalė yra ta, kad juos išjungus, jie tarsi tampa tokiais juodais elementais ir atrodo, kad grotelės yra vientisos nuo čia iki čia ir tarsi, kad automobilis neturėtų žibintų. Visos linijos labai drąsios ir tokios, galima sakyti, nematytos, netgi iki smulkiausių detalių, pavyzdžiui, čia prie žibinto šitie tokie rombai, smaragdai, net nežinau, kaip iš tikrųjų juos pavadinti. Ir visa šita dizaino kalba eina per visą automobilį iki pat jo galo. Drąsių linijų žaidimas tęsiasi ir čia ties galiniais žibintais, jie irgi labai atrodo unikalūs, nu su niekom nesupainiosi. Taip pat visi rombukai yra čia, čia ir, aišku, čia. Žiūrint į dureles, matosi, kiek čia daug skirtingų medžiagų yra panaudota ir gali atrodyti, kad išorės dizaino eklektiškumas gali būti perteiktas ir viduje, bet taip nėra. Bet uždarius duris, visos linijos taip gražiai susijungia, viskas tampa vienis, taip iš tikrųjų gražu, yra toks jausmas, kad esu kaip keleivis apgaubtas paties salono, lygiai tas pats yra ir pas vairuotoją, žodžiu, viduje visai atrodo kita dizaino kalba, gana minimalistiška viskas ir tikrai labai jauku. Kaip ir minėjau, gale keleiviai tikrai gavo nemažai dėmesio, štai čia jie gali
valdyti klimato kontrolę, gali pasikrauti išmaniuosius su dviem USB lizdais, taip pat gali pasišildyti sėdynės, paslėpti nuo saulės. Ir vienas dalykas, kuris man patiko ir ankstesnėme modelyje, kad gali štai taip atsilošti sėdynės ir tikrai galima patogiai įsitaisyti ilgoji kelioniai. Čia pirmą kartą yra sumontuota oro pagalvė, kuri išsiskleidžia va čia, tarp vairuotojo ir keleivio, kad esant šoniniam smūgiui šie nesusidurtų. Dar viena saugumo funkcija, kurios nesu matęs jokiam automobilyje, tai pavyzdžiui, parodau posūkį į dešinę ir vietoj tachometro pradedu matyti dešinės pusės akląją zoną. Parodau į kairę, vietoj spidometro matau kairės pusės akląją zoną. Tai labai, manau, patogu yra mieste arba važiuojant kelių juostų greitkelyje, tai saugumą didina kokius 5 kartus. Kitas mano galva pats didžiausias vairuotojo pagalbininkas yra navigacinė sistema, kuri nusistačius greičio palaikymo sistemą mato artėjantį posūkį, žiedą arba sankryžą ir sumažina automobilio greitį, o išvažiuojant iš žiedo sankryžos jį padidina. Tai realiai, jeigu labai pasitikit sistemom, galima iš tikrųjų net neprilietus gazo ar stabdžio įveikti tikrai nemažai vingių ir labai padeda atsipalaiduoti ilgoj kelioniai, kur reikia tikrai nemažai vairuoti. Adaptyvinė pakaba. Nieko tokio, jeigu nesat apie tokią girdėję, nes dažniausiai jinai yra montuojama prabrangesniuose automobiliuose, bet ją turi ir Hyundai Tucson. Aš, pavyzdžiui, pasirenku sportinį režimą ir amortizatoriai tampa kietesni akimirksniu. Jie gali keisti savo kietumą kelis tūkstančius kartų per sekundę. Iš tikrųjų, skamba kaip kosmosas ir pakaba prisitaiko prie to, kaip jūs greitai važiuojate, kaip jūs stabdote, kokia yra kelio danga, kiek yra pasuktas vairas ir dar daug kitų dalykų. Aš vairuoju automobilį, kuris turi 1.6 benzininį variklį su švelne hibridinė sistema. Tai reiškia, kad automobiliui pajudant iš vietos arba labai, labai stipriai nuspaudus akceleratorių, į visą sistemą įsijungia elektrinis variklis, kuris šiek tiek padeda benzininiam varikliui. Čia nėra tas grinakraujis hibridas, bet iš tikrųjų važiuoja labai panašiai. Jeigu su dešinė koja nesielgiat agresyviai, tai automobilis tikrai važiuoja labai ramiai, labai tyliai. Tik tai kartkartėmis atrodo, kad į saloną ateina vidaus degimo variklio garsas, o šiaip tikrai atrodo, kad važiuoju su hibridu, bet paspaudus labai greitai pasikeičia automobilio charakteris ir jau norėčiau jungti į sportinį režimą, kad suvaldyčiau jį. Bet iš tikrųjų jis skirtas vairuoti atsipalaidavus, ramiai ir tiesiog, kad pasiektumėt savo kelionės tikslą labiau pailsėję negu išvažiavot. Hyundai Tucson SUV rinkoje išsiskiria tuo, kad turi labai plačią variklių gamą. Tai jį galima rinktis su benzininiu, su dizeliniu, su benzininiu ir švelne hibridinė sistema, su dizeliniu ir švelne hibridinė sistema ir įkraunama hibridinį automobilį. Tai 5 variantai kiekvieno skonio ir poreikiams. Kartais, kad įvyktų magija, reikia visai nedaug. Ir Hyundai tą įrodė. O jeigu jūs norite įstikinti patys, tai šito video aprašyme yra linkas, kurį paspaudę galite užsiregistruoti ir išbandyti šitą gražuolį. Galim keistis, jinai nedaug kainuoja, apie 23 tūkstančius. Ai, aš gavau jūsų gal 50, nes ratai juodi. Čia magija. Magija namo parvežti, gal jūs tai magija? Dar negali. Ne, tik arkliukas gali su priekaba parvežti. Sako, ar galite išburt, kad aš meilužį gražų turėčiau?